visi, čia aš Nedas ir šiandieną žaidžiame privačiam Live to Strike serveryje. Ten tas, kur buvau patekęs į Game Brothers, susipyko ir nesupratau aš pats ir viskas, vien žodžiu išskyrė kažkas panašaus. Dabar šio privačio serverio savininkas suroškė. Aš viena šiandien serveryje. Ir dabar gerai. Ką šiandien veiksim? Vis pirma, parodys, ką aš turiu. Va, ką turiu. Čia krosnis. Ir čia namas. Tuoj parodysiu, kaip atrodo. Antras aukštas dar nepabaigtas. Čia ferma va tokia. Čia kraftą darysiu čia ant rūmą, bet jau yra ten padarę, bet toli man ten nueit. Gerai, dabar sėdėjau šitą. Ferma neblogai prasiplėčiau, tik reikia arbūzų ir morkų ir visą fermą bus. Gerai, va čia mane. Ir ką veiksim šiandien? Veiksim šiandien maininsimės. Gerai, šitą nereikės, maistą reikės. Tiek to paimsim visus tuos. Vis tiek prisimaininsim manų. Gerai, tai čia va šarvai nuo zombių užlūžo man. Gerai, va, op, medžių čia pasiimam. Gerai, nu va. Mano kasyklas, va čia buvo kryperis susprogdinas. Gerai. Čia dabar, ką dabar daryčiau? Ne ką daryti, ką, kur eit. Nu, žiūrim, mano požymis, kažkur pamiršau, kur tas kelias veda. O čia jau lava. Čia dar į apačią. Gal eisim va čia. Kur nors. Gerai. Patekau. Nu, nepatekau iš karto man servą roškę atsintė ir iš karto nežiūrė. Nu, atsintė, sako, ateik ir atėjau. Čia whitelist yra, jei kas. Bam. Čia dabar dar va, Diamond Sword'ą. Knockback 2 čia gavau, jo Knockback 2 gavau, man ant biški pat, nu yra pliusų ir minusų, pliusas, kad kryperį nustum kuo toliau, bet ant skeletono blogai, o aš neturiu gerai, ironą biški, 3 ironais, sukasiu ar daugiau ir grįšiu. Kągi, grįžame ir pasidariau naują pikeksą ironinį ir tau labas pasisveikinti. Ui, rašyti nebemok. Aš jau raškį buvau rašęs. Gauna. Nu va. Jo, buvau padavinojęs ten dovaną. Parašiau balandėlėm nuo Nedo. Gerai. Nes kaip žinot, o gal ir nežinot, aš vienas gyvenu. Nu, ne ką viens. Nu, viens gyvenu. O ten jasa gyvena su tokia Tessix. Iki šiol nežinau jos tikrą vardą. Ja. Ir nepamirškit, roškės pasodinti. Roškė. Maladiec. Gerai. Vokalas mums reikėjo čia.
geriau palaikinkit visus video, roškės ir pasubinkit darbą. Tada laimėsit Samsung'as 5. Čia... Jo, ką už šiais? Kad daugiau rimtai prisubinsit ir galvosit, kur mano S5. Gerai, čia man... Tonas išdarės. Dėkui, dėkui. Net nespėjau parašyti, ui, nes tokia su. O, sėkmės palinkėjo. Už tai va, subinkė. Ai, ką čia be reikalo. Žombė, bėgam nuo žombė. Šiaip yra, roškė yra, nu, pagal mane labai geras. Ir tas, aš čia, o, neišmainu, reikia pasimainu. Pum, pum, čia nieko. Ai, čia dėl to, Hunger Games aš, Hunger Games, turėtų jau artimiausių metų būti artimiausių metų galbūt nežinau koks antras dabar bus gal nu aš šitai kelsiu arba šiandien arba rytoj ir tada vėl arba šitą epizodą kelsiu arba ką nors Skywars ar ką nors dar čia kels Skywars ir tada kelsiu Hunger Games. Gerai, tada, ai, ir pasiūlykit dar kokį žaidimų, pavyzdžiui, kur serverių galite parašyti su Hunger Games, kad būtų legalams ir nelegalams. Nes, kaip žinote, aš nesu dar legalas. Gerai. Ai, o poras, na poras, nu čia poras gal sakyti, gyvent porose roškė sudarė, kaip matėt. Raškė sudarė jasą su T6 ir kraftas su ta Juliuta. Ai, o aš paravel ai, fail forever alone va. Dabar gerai. Ai, dar parodysiu kraftą ir Juliutas namuką. Man šiaip patinkas iš tiesų namoks. Visai gražus. Toks didokas pas mane. Vau, vau, vau. Iš kur aš čia parėjo. Jūtų, jūtų, neapšičiu mano fermą. Susitvarkysim. Gerai. Dar. Vau. Wow. Ai, čia iš čia mes atėjom. Ten dar ajam buvo šiaip. Bėgam, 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 bėgam. Top, irons. Čia nieko nebėra. Ką? O gal rusiškas? Nežinau, nežinau. Nesvarbu. Goldas. Čia, kad iškiriai patupyti toks. Žinau, kad jų nesimato dabar, bet tai. Nu, dabar jau matas, kai apšvečiau. Gerai. Nu, goldas iškastas. Ai, dabar pasidarom torčių daugiau. Kad čia jau nebūtų tamsu. Op, gerai, palengvėm. Ir turbūt judėsim čia į virš. Tai, wow. Boom. Dabar rankos, kai mato tik spi, iš tiesų man labai reikia spi. Lanka čia galvo, ai, nesvarbu. Gerai.
Taip, kasim aironą. Kiek aironą turim? 12 iškasim. Dar daugiau turėsim. Čia prieš nežinau, ko jas jau 3 dienas gal žaidžiu. Jau iron setą turėjau, visą iron išnaudojau. What the fuck, aš čia per nesenu. Čia nespecialiai, aš tik taip pabandyt norėjau, pažiūrėti, kas čia per nesenu. Ir mūsų lūžo, kas čia. Reik pažiūrėti, lys čia, aš net nepastebėjau šito. Čia jau kažkas buvo, man atrodo. Arba aš čia buvo, aiškis, kas daugiau. Aš... Ai. Biški feilin. Lepam. Viršų ten einam. Čia nieko nėra. Šiaip daugiausiai deimantų dar po kol kas neradau. Bet tikiuosi rasti. Bet dabar reiktų man suieškuoti. Nulendami į apčią. Kilint čia lygis. 23. Ai. Čia deimantų dar nėra. Reiktų deimantų šiaip norėčiau. Bet norėti niekam nedraudžiam. Ko aš čia buvau. Wow. Reik čia parkūrą panaudoti biškį. Uf, vėl aš atgal grįžau, oh my god. Nuka, nuka. Nu, bandom lavą mėgti. O, ten kažkas viršui. Grybukų gal reiktų pasirinkti. Nu, pasirinksiu tų grybukų, čia taip. Jei ką, musmirį. Ten, kiek matau, iš nebuvę dar niekas. Vau. Tamsoka, nu, man pačiam. Gerai. Kur čia? Ai, nieko nėra. Gerai. Gerai, turbūt baigsim su 4 goldą, arba ne. Ne, turbūt. Reik dar pasimainį. Kai, nuobodu, aš tikrai čia nedarysiu. Hop. Taip. Loku nebemoku dėti. Ir bandom šitą vinkalį. Ai, gimės tą parinį. O, dar vieną vinką gal. Kur tas lansai čia? Sudėdam per. Kada? Tartap. Tyram ir va. Aš negalvokit, kad man to redstone reik, aš tik esu dėl XP. Va dėl ko. Nes man žiauri XP reik. Wow. Čia bandom atrinkti. Uždengim.
Ten irgi man atrodo niekas nebuvo ir buvo. O čia kažkas. Ar jau. Nu, tiek to nelysim, ten nesigilinsim. O čia nieko nebuvo. Jau ir dar įtum točiu. Gerai, kur aš dabar reikia atsiminti jau? Ai, čia jau. Čia jau, taip, taip. Taip, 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 taip. Ir čia jau pabaigai. Nu, reikia vis tiek atžymėti, kad čia mes buvom, kad nebevaikščiotumėm. Gerai. Čia nieko ir gero net neradom. Nu, žinoma, geras, kad dar ir neradom. Aš čia, ai, čia to vietą. Gerai. Turbūt taip darom. Taip, taip bėgam, bėgam. Ir ką darom, grįžtam namo. Grįžtam namo. Nežinau, ar čia ilgas epizodas, neskaičiau, nežiūrėjau. Nu, bet tiek to. Grįšiu namo ir pabaigsiu video, nes nemanau, ar jums įdomu, kaip aš maininas. Kita. Gal už kadrą pasimaininsiu ir rasiu, gal deimantą, kokių airų, nežinau. Pareinant mano reikalų nukelį. Dirbtą pavaugę. Erlandus prisijungė. Mano fanas. Fanas. Gerai. Ir įlysim, kaip Roškė sako, į mano namo, tipo kažkas pimpala, kažkas panašaus. Ui. Nes tipo taip atrodo, o man visai gražiai, kad nepabaigiau dar. Gerai, ačiū, kad žiūrėjot, su jumis aš buvau Nedas. Like, subscribe, share, dalinkitės. Ir nepamirškit palaikinti visus video ir pasubinti Roškę. Ate!